Plyta po plytos įgriauna namus ir net ištisus miestus. O. Laikyk mano ranką per sielos grįvėsius. Žingsnis po žingsnio į trypą sparnus, kad dangaus nepaliestų. Svajojame skristi, daugiau nekalbėsiu. Aš savo rankomis uždengiau tavo sakys. Tu uždeng mane ses, liks tik viltis. Toj akivaizdoj mes augau, visada kitą saugojau, nesibaigianti kančių alėja. Mūsų meilė tik stiprėja. O tai stiprėja. Labas, ko tu vardu? Sveiki, aš esu Rugilė. Rugilė, sveika atvykusi į 10 Lietuvos balsą. Sveikinam. Ačiū labai. Buvo stipru. Buvo tikrai, tikrai stipru. Kaip tu pati jauteisi dainuodama šią dainą? Šiaip, aš šitą dainą labai myliu. Tai kadangi ir pats dainos pavadinimas meilė tik stiprėja, tai aš va kartu su šitą dainą realiai ir augau. Tai šitą dainą man yra visada numeris vienas tikriausiai. O dėl ko būtent? Tai šiaip turbūt vienas pagrindinių dalykų, kuris prijaukino man šitą dainą, tai turbūt Monikos Marijos balsas. Mm. Tai vat, o kai man skamba gražiai, tai man ir dainuot fainai ir taip nice. Toliau. Nice. Ir ne kiekvienas gali padainuot Monikos Marijos dainas, nes jos yra reikalauja daug, bet buvo labai labai gražu. Ir tu pati labai labai gražiai, labai sceniškai atrodai. Super elegant. Vyrai yra be amo, be žodžių. Taip atsistoji ir atsisėdai. Aš... Pavargai? Labai ačiū tau už šitą pasirodymą. Labai buvo gera klausytis. Labai gražios viršūnės. Atrodo stipru, bet nereikia. Žinai, malonu klausyti. Aš jiem buvau užsidengęs ausis porą kartų. Bet tavęs buvo labai gera klausytis ir užsisukus, ir atsisukus. Tai ačiū tau labai už tai, kad atvykai čia pas mus, kad mus nudžiuginai. Ir labai labai kviečiu į savo komandą. Man kaip tik reikia dar vieno tokio vat stipraus moteriško balso. Kad nu, padaryčiau tokią gan stiprią komandą. Nes aš turiu tau kompanionių ir mes galėtumėm kažką padaryti. Man tas turi... Ką tu turi? Busista? Puikus kompanionas. Trijų. O. O, dieve, man. Jis turi jau labai labai daug, žinok. Mm. Tai aš siūlau atit pas mane, nuveiksim kažką labai labai smagaus. Pavargai. Pavargai. Ne. Kaip tu jauties? Pavyzdžiui, iš tikrųjų, tu atėjai čia ir tu žinojai, kas mes būsim, kas mes sėdėsim čia kėdėse ir koks. Tu tikėjais, kad mes ir atsisuksim su Mantu, ar tikėjais, kad atsisuksim ne mes su Mantu. Aš kažkodėl buvau labai įsitikinus, net savo šeimai sakiau, kad nu, Mantas tai tikrai atsisuks. Mantas turi kažkokių jausmų, ten, nu, tokių su Monika Marija. Mane žmonės pažįsta, jie jau žino, turi savo lūkesčių, žino, kas man patinka. Aš matau parašta Mantas, o iš čia, jeigu skaitai, yra Satan. Tai nežinau. Satnam. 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 Ai. Aš disleksikė. 2 plus 3 lygų 8. Sanit sui. Man disleksikė. Aš šiaip tai dažniausiai kitą kalbius renkuosi šiam sezonui. Aš renkuosi tą mūsų Satnam, Mantą. Ateik apsigaminti, labai norėčiau tave. O, Labas.
Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk pirmas.